Labas vakaras, pirmiausia, sveikinimai visiems BCF LKL krepšinio mylėtojams su artėjančiam šventėm. Viena atkarpa antro kėlinio. Rytas pabėgo ir kaip kažkur tai antroji pusė kažkokių tai momentų rodom, kad galim kabintis. Staiga viena antra klaida polime tokia neišprovokuota ir rytas nubaudė. Greitos atakos, tritaškiais ir viskas ir pelnytai laimėjo. Antroji rungtynių, kalbant apie pozityvus dalykus, antroji rungtynių pusė laimėjo, tiek trečiai, tiek ketvirtai rungtynių kėlinį. Kiek esat galbūt patenkintas žaidėjų reakcija po to nesėkmingo antrojo rungtynių kėlinio? Tai mes turim neseniai prieš pat FIBA langą žaidėm Vilniui, pralaimėjom 48 taškais, tai normalu, kad tą priminėm žaidėjom ir nenorėjom, kad toks vaizdas būtų namų rungtynėse. Ir norėjom, kad komanda žaistų iki galo, tą ją padarė. Tai kaip jūs minėjote, tai yra kažkoks pozityvas iš to. Gediminas Alisas, nebuvo tai jo debiutas, bet pirmas tokias rungtynės, kur jau daugiau minučių gavo. Kiek esat patenkintas jo įsiliejimu į komandą ir apskritai jo žaidimu? Neblogai, kaip jaunam žaidėjui svarbu buvo gauti tą turbūt rimtą krūvį rungtyninį, pasijausti komandos dalimi. Yra tų dalykų, kur kas liečia mūsų tą tarpusavio bendradarbiavimą, jis daug dar tokių dalykų dar mokinasi, bet vėlgi tai nėra ilgas laiko tarpas, kai jisai su mumis ir labai tikimės ir darysim viską, kad jo žaidimas gerėtų. Ir pabaigai, treneri, ne apie krepšinį, Velykos, gražios pavasario šventės, ko palinkėsit Kėdainių žmonėm ir apskritai krepšinio mylėtojams? Manau, kad šiais neramiais pasaulyje laikais, manau, svarbiausia palinkėsiu išnaudoti tas kelias dienas, pabūt su artimaisiais, jie kas gali, aplankyti giminės, pabūti šeimos rate. Smagu, kad prieš tokią biškį didesnę pertraukėlę laimėjom, prieš šventės, nepasigadinom nuotaikos, sveikinimai žaidėjom, atvykusiems fanams ir pradėjom tikrai rimtai, žinom, kad Kėdainiai tokia komanda, kurie gali žaisti, ypač jeigu jiems leidi pajaust. Ta šiandien mes žaidėjai išgirdo tą žinutę prieš rungtynės. Mums kaip komandai tokios rungtynės yra pačios sunkiausias. Aš niekada neabejoju, kad žaidėjai su tom topiniam komandom jie visą laiką atiduos viską, ką turi. Ir kartais reikia juos žadinti tokios rungtynėse, bet šiandien jie labai gerai įėjo rungtynės, pasidarėm tą persvarą. Antroji rungtynių pusėje norisi tas visą laiką rungtynės uždaryti anksčiau. Ir solidžiau sužaist, ypač tokiu sezono metu negalime žaist bet kaip, bet šiandien turbūt per anksti baigiam žaist rungtynės ir tiesiog turėjom uždaryti rungtynės anksčiau. Trejas rungtynės per pastarąsias 6 dienas ir visas tos rungtynės, Vilkai namuose, Panevėžys išvyka, dabar išvyka į Kėdainius. Kiek sunku galbūt yra tokiu ritmu žaisti, ypatingai, kad tas varžovas tikrai tie, su kuriais konkuruojate ir turnyrinė lentelė? Nėra lengva, bet žaidėjai tai to nori. Ir mes iš tikrųjų kaip treneriai to norim, nes tai yra jau beveik balandis. Sezonas ritasi į paskutinę lemiamą stadiją ir tų treniruočių visi yra pavargę nuo tų treniruočių ir žaidėjai nori žaist. Ir mes irgi laukiam tų rungtynių, tai džiaugiamės, kad tokią turėjom, kaip pasakyt, grafiką, tvarkaraštį. Dabar vėl kažkiek išsivalysim, pailsėsim vienu nuo kitų per šventės ir vėl kipsim į darbus ir ruošimės. Dabar vėl grįšim į tą tvarkaraštį, kur yra vienos rungtynės per savaitę. Nėra tai lengva irgi, patikėkit manim, tokiu sezono metu. Martynas Echodas sužaidė puikias rungtynės tiek prieš Vilkus, tiek prieš Panevėžio Lietkabelį. Šiandieną registruotas rungtynėms nebuvo. Ar kažkas nutiko, ar tiesiog poilsio suteikti? Martynui davėm tik tai poilsio, nieks nenutiko. Sužaidė paskutinės kelias rungtynės, tikrai nuostabiai dominavo. Ir norim ne tik Martyną pailsinti, norim duoti šansą kitiems mūsų aukštaūgiams. Ir vis laik norėtųsi, kad tie aukštaūgiai suprastų, ką mes darom, kodėl mes Echodą ilsinam ir to tai šansais naudotus. Margiris Normantas nerungtyniavo daugiau nei mėnesį, šiandieną sugrįžo į aikštelę, kiek esat patenkintas juo sugrįžimu ir apskritai, kaip manot, kiek jam laiko reikės įgauti optimalią jo formą? Margiris labai norėjo grįžti jau praeitose rungtynėse, bet vis dar nusprendėm pradėti į šitose rungtynėse su Kėdainiais.
Labai matėsi, kad nori atsidaryti labai greit, labai matėsi, kad nori daug kamolio, bet pagal mane, tai po mėnesio žaidės, nežaidės, jis turi palengvai įeidinėti, įeiti komandos ritmą ir išlaukti savo tų momentų, šiek tiek kantrybės parodyti, ką realiai pirmoji rungtynių pusėje visa komanda rodėm, tikrai gerai judinom kamolį, o paskui sakau, labai nesolidžiai atrodėm paskutinės 15 minučių ir labai padrikai žaidėm. Tai šiek tiek tas tik tai toksai kartėlis likęs yra, bet vis tiek pasidžiaugsiu pergalę, nes mes esam tokia viena iš tų komandų LKL dviejų, galima sakyti, kur eiliniam pergalę mes nesidžiaugiam. Tai norisi vis tiek būti priešingai ir pasidžiaugti. Na ir pabaigai atsitraukiant nuo krepšinio, pavasaris, gražiausias pavasario šventės, Velykos, ko palinkėsit komandos ir galiams ir apskritai gal krepšinio gerbėjams? Palsėt šiek tiek nuo krepšinio ir sugrįžti ir nuo savo darbų. Visi tas kelias laisvas dienas gaus, ne visi LKL tas kelias dienas gaus, bet mūsų atveju tai gaus tas kelias dienas ir sugrįžti su gerais veidais prieš lemą sezono atkarpą. Visi sveiki, visi, kaip pasakyti, pozityvus. Palinkėsiu visiems daugiau to laiko su šeima ir to tokio lietuviams nebūdingo pozityvumo daugiau.